Šiandieną jūs pasitiko mūsų rajono judėjimas pakeliui su vėju ir svečiai. Mes esam ne klubas, o bendruomenė ir tikrai džiaugiamės. Gaila, kad jūs vėlavot, jūs nematėt atidarymo, bet šventė vis tiek jinai laukia jūsų. Ačiū dar kartą, aš tikiuosi, kad jūs dar padūksite, ne? Yeah.
kanapį, kanapelį. Kanapelį kūriau. Kanapį, kanapelį. Toli pamarėsą. Kanapį, kanapelį. Kanapelį tiesiau. Kanapį, kanapelį. Toli pamarėsą. Kanapį, kanapelį. Kanapelį verpiau. Kanapį, kanapelį. Toli pamarėsą. Kanapį, kanapelį. Kanapelį audžiau. Kanapį, kanapelį. Toli pamarėsą. Kanapį, kanapelį. Oh,
Fried mushrooms. Yes, yes. You can eat. It's good. Yeah. Thank you, thank you. Galim paglosti dar. Bet reikia labai gerai nuplauti. Vandenį skiesti su actu. Šaukštas su actu ant tokių pėlišimų su vandens. Ir jas išplauti ar su kiek? Čia jau jas... Nuo saulės nubluko. Ačiū. Sveiki. Sveiki. Na, jūs sudėsnės ar švelnesnės skonio? Čia sveiki? Yes. Pirmą kartą valgysite austrę? Aš tai jau. Šautą rūkį.